Labas vakaras, bet safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai Souls mums pristato šio vakaro rungtynės iš Jonavos sporto arenos. O jose Bičkauskis, Laksa ir Šeškus. Gauna kamuolį geroje padėtyje Vėžis. Vis tiek, užpulti nepavyksta, čia ir Jonavos klubo atsakymas. Jeffrey Garrettas greitoje atakoje 2.1, kad ir Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirto metu dabar. Na, tie skaičiai yra šiek tiek nusileidę ir Lasbocinas pasileidžia į ataką Nevėžio Soptibė, tačiau šiandien kol kas tas greitas Nevėžio žaidimas nefunkcionuoja ir gauna lengvus taškus į savo įsimetus. Iš baudos aikštelės geras aukštūgo nusimetimas, bet tikus metimas Nevėžės tranzicijoje ir du taškai. Čia jau yra Bičkauskis. Garrettas ir fantastiška Jonavos komandos ataka. Šonas Frimanas žaidėjas sezono metu prisijungęs prie Nevėžio ekipos. Tikrai daug davė visų pirma gynyboje šiai ekipai ir polime. Aišku, poziciškai ir toliau. Sunkiai sekasi Kėdainių komandai. Tačiau dabar Bradley Davisonas atsakė į tą sėkmingą kėlinio pradžią. Jonaviečiai varžoms Maxwell'as. Ir tai yra turbūt vienas iš didžiausių Dominikas Stenionis. Taip pat buvo, tačiau sunki trauma pačioje sezono pradžioje. Dominikas Stenionį atėmė iš Lambrechtas atkovoja kamuolį. Bradley Davisonas labai reikalingi taškai Nevėžio Optibė. Sąskaita. Žaidė jis pirmoje rungtynių pusėje Mantas Gizė miesto ekipa. Watsonas iš trijų taškų zonos labai aukšta trajektorija ir plus 18 Jonavos komandos naudai. Spaudos aikštelės Lambrechtas, Bičkauskis, geras kamuolio nusimetimas. Watsonas paskutinėmis kėlinio atakai skirto laiko. Spaudos aikštelė Majauskas, dvigubinimas jis, reikia gero nusimetimo. Nusimetimas yra Laksa, palieka klauzautę Kuką ir pelno du taškus. Antras šį vakarą, 2 iš 5 yra pataikęs gynėjas. Duala. Antras ir Darilo dualas pataikytas tolimas. Huskyčius. Bičkauskiui. Ir Dovis Bičkauskis iš 3 taškų zonos. Lavrinovičius iš 3 taškų zonos, 3 taškai. Tai Kuka, tačiau toli nuo krepšio. Serbas, sekundė. Garrettas, spėja. Galima fiksuoti ir galutinį rezultatą. Justinas Alstonas nerungtyniauja, nei Nevėžį, nei Jonavoje. Kamuolio nepasims ir į krepšį neįdės.